Šį kartą Biblijos pasakojimas apie kalėdas arba Kristaus užgimimą. O buvo taip. Keli šimtai metų prieš gelbėtojo gimimą Dievas pranašui vardu Izajas apreiškė, kad išganytojas gims iš mergelės ir prisijims ant savęs bausmę už visus mūsų nusikaltimus. Gelbėtojas pagaliau gimė. Jis buvo pats Dievo sūnus Jėzus. Dievas aiškiai parodė, kad Jėzus iš tiesų buvo ilgai lauktasis. Angelas Gabrielius pasirodė Marijai ir pranešė, kad ji bus Jėzaus mama. Paprastai mamų neplanko angelai ir neinformuoja apie būsimą kūdikį. Kai Marija jau laukėsi, ji nuvyko paviešėti pas savo giminaitę Elžbietą, kuri irgi laukėsi vaikelio, mums pažįstamo kaip Jonas Krikštytojas. Kai Marija pasisveikino, Elžbieta pajuto, kaip vaikelis šoktelėjo iščiuose. Tokie mažučiai nepasėdėti nemoka, o ką jau ten šokinėti? Elžbieta suprato, kad Marijos kūdikis ne šiaip sau, vėliau Marija su Juozapu išvyko iš Nazareto į Betlėjų, kur ir gimė Jėzus. Tačiau tai nutiko ne gimdymo namuose, o tvarte, greičiausiai tarp gyvulių. Tada piemenims pasirodė dangaus kareivija. Angelai šaukė, šlovė Dievui. Kartais tėvai siunčia žinutę, kurią informuoja apie savo naujagimį, o štai apie Jėzaus gimimą paskelbė angelai. Žinot, kas dar nutiko Jėzui gimus? Danguje sušvito nauja žvaigždė, tiksliai nežinom, kaip jie atrodė, bet žinome, kad išminčiai iš rytų leidosi į ilgą kelionę, kur žvaigždė vedė aplankyti Jėzaus. Mums įprasta, kad bičiuliai ir artimieji lanko naujagimus, o Jėzų aplankė svetimšaliai, kurie žinojo, koks reikšmingas bus Jėzaus vaidmuo. Jėzaus tėvai nunešė kūdikį į šventyklą, kai jam buvo gal mėnuo. Ten buvo senolis vardu Simeonas, gelbėtojo jis pralaukė visą savo gyvenimą. Šventoji dvasia buvo įspėjusi Simeoną, kad gelbėtojas gims dar jam gyvam esant. Išvydęs kūdikėlį Jėzų, Simeonas sušuko, viešpatė tu tikrai visų valdovas. Keista tokius žodžius adresuoti naujagimui, bet Simeonas žinojo, jis yra gelbėtojas, kurio visi taip laukė. Tuo tarpu išminčiai tebe keliavo. Jie užsuko valdytojo Erodo pasiteirauti, kur rasti Jėzų. Vėliau paaiškėjo, kad Erodas siekė nužudyti kūdikį Jėzų. Paprastai maži vaikučiai karaliams jokios grėsmės nekelia, bet Erodas suprato, kad Jėzus ne šiaip vaikelis. Nerodo jėgoms kaišioti pagalius į Dievo ratus. Išminčiai sapne buvo įspėti neišduoti Erodui Jėzaus buvimo vietos. Vėliau angelas sapne aplankė Juozapą ir liepė jam bėgti, kad Erodas nerastų. Juozapas su savo šeima pasišalino, kaip Dievas ir buvo liepęs. Vėliau Juozapas susapnavo dar porą sapnų. Iš vieno sužinojo, kad Erodas jau miręs, o iš kito, kad jau saugu su šeima grįžti į Nazaretą. Juozapas taip ir padarė. Tame mieste Jėzus užaugo. Gelbėtojas atėjo. Angelai, šokinėjantys kūdikiai, nauja žvaigždė, senoliai, svetimšaliai, pavydus valdovai ir sapnai. Tai ir dar daugiau ženklų bylojo, kad Jėzus iš tiesų gelbėtojas. Štai toks pasakojimas apie kalėdas. Glaustas apibendrinimas. Pasirodė angelas, kūdikis šoktelėjo, angelai gėdojo piemenims. Sušvito nauja žvaigždė, išminčiai ėjo jos vedini. Erodas norėjo nužudyti Jėzų, bet Dievas jį apsaugojo. Juozapas susapnavo sapną, pabėgo, paskui sapnavo dar du sapnus. Sugrįžo. Gelbėtojas atėjo. Jo vardas Jėzus. Štai toks pasakojimas šį kartą.